Lenkijos koncernas PKN Orlen, valdantis įmonę Orlen Lietuva, kuri anksčiau vadinosi Mažeikių nafta, vėl prabilo apie ketinimus parduoti šios gamyklos akcijas. Esą Lietuva, nesutinkanti PKN Orlen parduoti bent dalį Klaipėdos naftos akcijų, žlugdo Lenkijos bendrovės plėtros planus. Tačiau ministras pirmininkas Andrius Kubilius tebetvirtina, kad Klaipėdos naftos Lietuva neparduos, bet yra pasirengusi padėti Lenkams susitarti su įmone dėl galimai palankiausių sąlygų. Girdėdavau visada iš PKN Orlen savininkų ir vadovybės jų labai aiškius pareiškimus, kad jie čia atėjo su ilgalaikė perspektyva. O diskusijos dėl to, kaip padėti jiem spręsti logistinės problemas dėl krovinių jų išgabenimo per Klaipėdą, per Būtingę ar dar kaip nors, tai jos vyksta, jos tęsiasi ir esam sudarę darbo grupę, kuri turėtų berods iki spalio pirmos pateikti mūsų pusės kai kuriuos labai konkrečius pasiūlymus ir sprendimus. Mes esam labai aiškiai pasakę, kad mes tikrai nesiruošiam parduoti akcijų, o jeigu reikia kokios nors pagalbos susitariant Mažeikių naftai su Klaipėdos nafta, mes esam pasiruošę padėti. Apie 2 milijardus litų nuostolių pernai patyręs koncernas PKN Orlen kaltę verčia būtent Mažeikių naftai, esą per brangiai nupirktai ir nepateisinusiai lūkesčiai.